Spalvų apžvalga trumpai. Žalia, pati saugiausia ir merginos, kurios matė, sako, šita, greičiausiai šita, tokia mieliausia akiams ir saugi, ar ne, saugi spalva, tai yra gyvybingumo, pavasario, sveikatingumo, sveikatos spalva, tai žinoma, kad ji ir ramina, mus nuteikia teigiamai ir sveikai, tai žinoma, kad trauks ir traukia akis. Taip, toliau mėlyna. Viena iš tų pagrindinių spalvų, iš kurių susikuria ir kitos spalvos, tai mėlyna yra tokia karališka ar ne spalva, stiprina mūsų pasitikėjimą savimi, savo autoritetą, jinai ramina, sakoma, tinkama miegamajam, net padeda užmigti, ramina mūsų nerimus ir įtampas. Žodžiu, labai graži mėlyna spalva. Visos spalvos gražios, raudona, viena iš tų pagrindinių, tai tokia gyvenimo gyvybės spalva, kupina energijos, ryžto pradėti veikti, asocijuojasi mums su aistra, su meile, su kūniškais žaidimais, žodžiu, kupina energijos, raudonoji, mandala, geltona ir žinoma, tai saulės, šilumos, šviesos spalva, atsakinga už mūsų išmintį, intelektą. Tai, žodžiu, kai trūksta tokios energijos, naujų kūrybinių idėjų, geltona puikiausiai tiks. Toliau, ši graži, žinoma, iškart mums asocijuojasi su moteriškumu, su švelnumu, su intimumu, tokia intuityvi spalva, raudonos ir baltos derinys, tai kad trūksta mums šito pojūčio, švelnumo, jautrumo, moteriškumo, dosnumo, vilties, ar ne, tai rožinė puikiausiai tiks į mūsų interjerą. Ar į garderobą. Tai va, violetinė, šio mano pastarojo laikotarpio tokia mylimiausia regis spalva, tai jinai tokia apie kūrybingumą, apie dvasingumą, ten transformaciją, tikrai tokia dvasinga ir ypatinga spalva. Oranžinė, tai kaip prisilpia Italijos apelsinai ir nekupina džiaugsmo, šilumos, kuomet norisi nuotykių, norisi džiaugsmo patyrimų gyvenime, ar ne, tai tokio skanumo gyvenime, tai oranžinė labai. Žydroji, tokia švelnioji ir žydra kaip dangus, ar ne, tai ji ir automatiškai yra kupina ramybės, kviečia tam vidinį pajutimą, vidinę ramybę, suaktyvina, ar ne, toks kaip ryšys su dangum, su dieviškumu, su pusiausvyra vidinė. Ir nuostabi turkio spalva, tai yra net 3 spalvų mišinys, mėlynos, žalios ir geltonos, asocijuojasi mums greičiausiai su atostogom, su lagūnom, traukiančiam akį, tai spalva, kuri suteikia mums aiškumo, mąstymo aiškumo, padeda susikoncentruoti, atsipalaiduoti, atkurti gyvybinę tokią energiją, ramina, ar ne, ir vėsina.